Visiems labai smagu matyti tokį neformalų, džiugų, šiltą, tamsų. Atėjau tenais truputį po septynių ir toks jo valiukas malonus, reiškia, čia vyksta. Toks išlovinimas ir plepėjimas ir apelsinų valgymas. Tai labai smagu, tikrai labai atsigavau. Tai dabar iki be penkių pusės devynių bus tokia paskaitėlė. Labai varga publika ir gyvokime mano senbuviai ir nauji visiškai žmonės, tai šnekėsiu kaip išeina ir kažkaip tai, gal kažkaip tai bus visiems, bus, nu, kažkas tai bus gerai. Na va, tai trumpai apie save, nes yra naujų žmonių, tai man 54, su Artūras, 3 vaikai, mano profesija yra tai, ką dabar darau, tai reiškia suaugusieji, katechetika mano sritis yra, ir, o katechetika tai yra toksai labai, mano žmona juokiasi, toksai žodis labai neskanus. Reiškia, toksai sakė, aš esu, reiškia, pagal profesiją katechetas. Tai žmona sako, toks, nu, jau net skamba sausai, taip sausai sprangiai skamba, katechetas, toks, reiškia. Nu, bet iš tikrųjų žodis katechetika, kurį aš atradau labai vėlai savo studijose teologijos, tai yra pats nuostabiausias dalykas, tai yra mokslas, kaip sakyti mokymus, pačius įvairiausius, mokslas apie mokymų sakymą, reiškia, tai man tas labai patiko. O šiaip esu tiksliukas, baigiau KTU, chemijos technologiją prieš teologiją, gerai mokiausi, užaugo tokioj labai standartiniai, sakyčiau, lietuviškoj šeimoj, inteligentiškoj, nepraktikuojančioj. Ir mūsų namuose vienintelis toksai žmogus, kuris eidavo į mišęs, buvo mano mamos mama, mano močiutė. Ir jinai mane, kaip sakant, toks tas žodis sutvarkė. Ja, reiškia, tenai pirmo komunija, sovietmečiu viskas buvo, man 54 metai, tai galite atskaičiuoti. Ir sutvirtinimas, bet tik tai tol, kol aš buvau vaikas, kai aš jau truputį turėjau savo balsą, tai aš tyliai, ramiai, niekam nieko nesakęs, tai kažkaip tyliai nusiplovė nuo tų nedidelių tikėjimo praktikų, nesupratau aš jų, man mišios buvo labai labai nuobodžios. Reiškia, vienas dalykas, ką aš atsimenu, tai buvo labai nuobodu. Ir viskas, ir aš save laikiau netikinčiu. Bet paauglystės pabaigoje man iškilo prasmės klausimai. Ar yra kas nors gyvenime daugiau, ar tik tai va dirbti, uždirbti, išleisti ir toks ratukas sukasi. Ir pradėjau domėtis tokiais čia sovietmečio pabaiga, tokiais visokiais religiniais, tokiais psichologiniais klausimais. Tada įstojau į tą KTU, vienas kažkokiai nuplaukė, bet studijuodamas KTU nusprendžiau, kad aš nenorėčiau visą gyvenimą su chemija turėti reikalą. Ir tada atidarė Vytauto didžiojo universitete teologijos fakultetą ir aš nelabai tiksliai žinau, kodėl aš jį įstojau. Ir mane ne iš karto priėmė, tenai per laisvę klausytų dar pabuvo pusę metų, bet galų galia priėmė ir tam teologijos fakultete įvyksta pirmą kartą mano gyvenime didelė pasaulėžiūrinė krizė. Aš suprantu, kad sovietmečio mums nelabo. Sovietmečio mums sakė, kad žmogus yra arba protingas, arba tikintis. Du viename nebūna, reiškia, išsilavinęs, protingas žmogus negali būti, nu mus taip auklėjo. Žiūrėkite, kai kažkas atsimenate, va, jau kai kurie vyresni žmonės, va, Antanas, tokie, reiškia, mes vis tiek to paties kirpimo esame. Tai tikrai mane įtikino, kad mokslas įrodė, jog Dievo nėra. Aš kažkaip buvau patikėjęs tuo. Ir tik tai studijose pamačiau, kad tai buvo grynas melas. Mūsų dėstytojai buvo labai išsilavinę žmonės ir tuo pačiu metu giliai tikintis ir man padaro didžiulį įspūdį. Ir vėliau jau studijuodamas sužinau, kad iš tikrųjų buvo tai melas, visų laikų garsiausi mokslininkai, kurių vardais pavadinti matavimo vienetai, ir ne tik tai Newtonas Paskalis tenais, reiškia, prieš kelis šimtus metų, bet koks Maksas Plankas, kvantų mechanikos kūrėjas 20 amžiaus vidurys, irgi buvo giliai tikėti žmonės. Nu, žodžiu, pagaliau man susitaikė tikėjimas ir mokslas susitaikė, ir kadangi aš taip toksai moksliukas, man, jeigu būtų reikėjo rinktis tarp mokslo ir tikėjimo, aš būčiau pasirinkęs tikrai mokslą. Mokslas, žinios, išsilavinimas, protas, man buvo vienareikšmiškai, reiškia, klausimo nebuvo.
Ir man buvo didžiulis džiaugsmas, kai tie dalykai susitaikė ir nereikėjo tarp jų rinktis, o aš galėjau ir. Tada įvyksta antras lūžis, draugauju su grupiokia ir mane jinai nusiveda į tokią, nu truputį panašiai šitą vietą, čia reiškia, nedaug erdvės, susigrūdę, džiaugsmingai gėda, jie tenais, reiškia, vat Antan Šalaševičiai, paskui Birutė Saugiu, ta vat senoji gvardija tenais buvo. Ir man iš nuomonės labai smalsu, kas čia daro, aš nebuvau matęs tokio dalyko, čia buvo 91 metų turbūt spamės. Iš kitos pusės aš nelabai patikėjau, kad čia yra tikra, aš galvojau, kad čia nu truputį toksai, nu ką žinau, kažkaip nu apsimesta maniau. Bet kadangi vaikščiau tos susirinkimus, susipažinau su jais ir patikėjau, kad jie tikrai nuoširdžiai, kaip sakant, neapsimetinėdami tuo gyvena. Tai pirmą kartą savo gyvenime susiduriu su žmonėmis, kurie tikrai gyvena tikėjimu. Teologijos studentai, va vienas mano kursinis šį kartą yra čia, mes irgi buvom tikintys ir mes melsdavomės prieš paskaitą, bet žinai, teologijos studentai, tai mūsų darbas, mes esam profesionalai katalikai, o čia žmonės, kurie yra neprofesionalai katalikai, koks Antanas Šalaševičius architektas, tenai jo žmona Rūta Anglistė, ir taip toliau. Ir man buvo padarė džiulį įspūdį, kad šitie žmonės, kuriems pagal profesiją nei kunigai, nei vienuoliai, nei kokie tikybos mokytojai, ir jie daug meldė, nu žodžiu, didžiulis įspūdis, ir aš susidūrę su jais kažkaip užsikrėčiau tuo džiaugsmu tikėjimo, paskui dar nuvažiavau į Taizę, tenais iš viso, reiškia, mane tokį mokštuką, tos paprastos giesmelės paveikė, ir jau grįžau tikinti žmogus. Ir tada studijos 4 metai Amerikoje, grįžtu, susituokiu, bet ne su ta panele, kur atsivedė mane įgausių sakymės, reiškia, laimingai įsiskyrė, gerai iš tikrųjų, charakterį labai būtų, nes ten bus sunku. Na va, reiškia susituokiu, po pusantrų metų gimsta pirduktė, tai tada du sūnus, ir dabar turiu 3 vaikus, ir vieną anūką jau turiu, esu šviežiai iškeptas 6 mėnesių senelis. Tai labai, kaip sakant, didelis irgi lūžis, niekaip nesuprantu, kad aš senelis, reiškia, koks aš senelis, aš esu pats senas, reiškia, aš taip jaučiuosi 35 metų maždaug, reiškia, toks truputį vyresnis savo studentų bendramžas, jaučiuosi. Na va, ir šiandien tema yra po tokios įžangos, mane labai domina ta tema, aš Rūtai jau, kaip sakant, grizinau smegenis ir sakiau, duok tu man pašnekėčią tą temą, reiškia, man jinai labai rūpi. Ir ta tema, tokiu pavadinimu truputį miglotų, dvasinė ekologija. Jeigu pasigūglintumėte, tai dvasinė ekologija rastumėte prie labai tokių keistų vietų. Iš esmės tai yra niuėdžiškas terminas, jį naudoja tokios grupės, kurios tokios ekologija ir tokiais miglotais dvasingumais besidominčios grupės įvairios. Ir katalikų kaip ir nedirėtų tenais lysti, bet Popiežius Pranciškus su savo encyklika Laudato Si, tas encyklika prieš tiek metų, prieš 7 metus išleista. Reiškia, su ta encyklika drąsiai ir ryštingai įvairuoja į šitą dvasinės ekologijos erdvę. Ir jeigu dabar pasigūglintume dvasinę ekologiją, tai vienas iš pirmųjų autoritetų tenais būtų Pranciškus su šita savo encyklika. Ir ta dvasinė ekologija, kas jinai taip jau, reiškia, taip plačiai žiūrint, tas terminas naudojamas jau kokį 50 metų, ir jisai, reiškia, apima tokį, nu, ekologinį jautrumą, gamtos užterštumas, ten klimato kaita ir taip kiti klausimai, kas yra svarbu, ir tuo pačiu metu mato, kad tie ekologiniai klausimai susiję su dvasingumais, kad žmogus niekaip reiškia, kad jie susiję, kad mes negalime kažkaip tų dalykų atskirti. Ir vienas iš didžiausių autoritetų tame judėjime toksai Karlas Gustavas Petas. Jisai buvo CPETH, rašosi jo pavardė. Jisai buvo jungtinių valstybių, reiškia, valstybės patarėjas ekologiniais klausimais. Didžiulis autoritetas. Ir jisai, reiškia, padarė tokią, jam priskiriama labai svarbi citata. Jisai sako, mes čia kažkokį, jisai patą pasakė kažkokį 40 metų tikriausiai, gal 50 metų. Štai kai jis sako, mes mokslininkai galvojome, kad didžiausia problema yra gyvūnų nykimas, klimato tarša, klimato kaita ir gamtos tarša. Ir mes manėme, kad per 20-30 metų šitas problemas mokslas išspręs. Mes surasime būdą, kaip mažiau taršius automobilius gaminti ir taip toliau ir panašiai. Mes klydome.
Didžiausios problemos yra godumas, abejingumas ir nesirūpinimas. Ir va šitoje vietoje mes, mokslininkai, negalime nieko padaryti. Reikalinga dvasinė revoliucija. Visai kitoje vietoje sprendžiasi, pasirodo, taršos klausimai. Ir, reiškia, ir, na va, tai Spetas įvardina tą baisiai svarbią sąsają tarp žmogaus dvasinių dalykų. Abejingumas, godumas, reiškia, ir klimato problemos, reiškia, ekologinės problemos, tarša ir panašiai. Nežinau, ar prisimenate tie, kurie kažkiek tai sovietmečio paragavome, visą laiką mes vyjomės Ameriką. Jau pasivysim Ameriką, ten jau sekantį petelietką, jau bus ten pasivysim Ameriką. Dabar prieš 15 metų Lisabonoje, man atrodo, įvyko Europos Sąjungos labai svarbus toksai reiškia, tenai toks susitarimas, reiškia, kur jie irgi sekė pasivys Ameriką, labai taip įdomiai. Žodžiu, ta Amerika vejamės. Ir Pranciškus sako, savo to enciklikos sako, tai yra didelė iliuzija. Įsivaizduoti, kad įmanoma, ir ta iliuzija palaikoma yra daugybėje nu, situacijų, kad yra įmanoma kažkaip tai daryti visom šalims pažangą ir su laiku visos šalys pasieks labai aukštą Jungtinių valstijų ar ten kokios Skandinavijos pragyvenimo lygį. Ir sako, tai yra iliuzija. Kodėl? Todėl, kad Amerika ir reiškia, tas auksinis milijardas gyventojų, tas jau tie patys labiausiai, reiškia, turtingiausios šalys, Pranciškus sako, gyvena taip gerai tik tai todėl, kad jie suvalgo likusio pasaulio resursus ir išpila jiems atgal savo atlikas. Tai jeigu, čia aš taip supaprastinti išnekau, bet mintis yra šita, tai jeigu daugiau šalių atsiras tokių, kurios reiškia taip gerai gyvens kaip Amerika, tai gamta paprasčiausiai netlaikys. Tai yra neįmanomas dalykas. Na va, tai čia Pranciškaus mintis, bet dabar man įdomiausias, reiškia, tas dvasinis elementas. Man kaip katechetui, teologui, tai labai svarbus ir atrodo įdomus. Ir aš pabūdamas pats su gyvaisiais akmenim atsiverčiau gyvų akmenų bendruomenėje, daug metų buvau, kitose grupėse buvau. Reiškia, ir man visą laiką, reiškia, tas vat, momentas, kaip čia su tuo mūsų dvasinio pasaulio gerinimu, su mūsų dvasinio vidaus tvarkymu. Tai va, dvasinė ekologija yra apie tai. Pranciškus savo toj enciklikoj, jisai sako, ekologiją turim žvelgti per tokius tris lygmenis. Pirmiausia, tai ekologija turėtų būti žmogaus širdies ekologija. Mes turim susitvarkyti savo širdį. Tai šita sritis bus man įdomiausia. Tada antroji sritis yra santykių ekologija, bendruomenės ekologija. Tai yra žmogaus santykis su kitu žmogumi, koks turėtų būti ekologiškas. Ir tada toliau yra žmogaus santykis su aplinka, su gamta. Tai va šitas trečiasis lygmuo jau yra griežtąją prasme, tikrąją prasme ekologiją. Taip kaip jis reiškia mąstyti. Bet Pranciškus, reiškia, nurodo tuos kitus du lygmenis, kurie yra labai svarbus ir, reiškia, aš juos daugiausiai dėmesio ir kreipsiu. Tai dabar tie du reiškia, pirmieji lygmenys. Pirmiausiai turiu pradėti su, dar, reiškia, tas pats terminas dvasinė ekologija. Pas terminas ekologija tai yra mokslas apie ekosistemas. Reiškia, apie gamtos įvairias sistemas. Nu, aš čia nesu specas, bet pasižiūrėjau, kad pavadinimas būtų jums, reiškia, žinomas. Ir labai svarbus terminas man toliau žengiu sekantį žingsnelį yra žmogaus prigimtis. Žmogaus prigimtis. Kai girdite žodį prigimtis, pabandykite dabar va kokias 5 sekundes pagalvoti, kas per daiktas yra prigimtis, kas tai yra ta prigimtis. Ir susijęs su žodžiu gimti. Reiškia, yra kažkas nuo gimimo, iš gimimo. Ir labai svarbus šitas terminas yra, todėl, kad gyvenam pasaulyje, kuriame jisai yra neigiamas. Yra neigiama, kad yra kažkokia tai fiksuota mūsų prigimtis. Reiškia, ir mes gyvename socialinių konstruktų pasaulyje. Mums bandoma įteikti, kad nieko stabilaus nėra, o yra tik tai, reiškia, tam tikros visuomenės, dažniausiai patriarchalinės visuomenės arba reiškia, kokiu nors tenais baltųjų
reiškia, visuomenės suformuotas tam tikras konstruktas, kuris ir valdo santykius, ir valdo žmogaus savęs supratimą, savo savivoką. Tai dabar biblinio požiūrio žmogus yra kūno ir sielos vienovė. Kūno ir sielos vienovė. Reiškia, žmogus sudaro materialus kūnas ir dvasinė siela. Ir va šitie du junginiai, šitie du dalykai susijungia, neišardomai susijungia į tai, ką mes vadiname žmogus. Jeigu išardome, tai žmogaus nėra. Tada yra mirtis ir mūsų kūnas supūva, o mūsų siela, kadangi jinai yra amžina, nesunaikinama, jinai lieka gyventi amžinai. Aišku, pasirinkimas yra tarp dviejų galimybių. Labai rimtas ir mūsų gyvenimo svarbiausias dalykas, tas pasirinkimas tarp dviejų galimybių. Tai mūsų siela, reiškia, yra ir kūnas sudaro žmogų. Dabar visi gerai žinome, kad mūsų, nu, reiškia, dėl kūno abejonių nekyla. Kūnas turi savo dėsnius ir jeigu tų dėsnių nesilaikome, tai mūsų kūnai susirga. Jeigu mes mitybos, dienotvarkės, laiku gultis, laiku keltis, pasportuoti, pajudėti nesilaikome, reiškia, mūsų kūnai susirgs ir visa medicina, visi susiję mokslai rūpinasi mūsų kūno sveikata. Ir tas kūno sveikata, reiškia, rūpinimas į tą sveikatą susideda iš ko? Išsiaiškinti, kokie dėsningumai mūsų kūnus valdo. Kad tuos dėsningumus galėtume pirmiausiai žinoti ir laikytis, o jeigu jie sutrikdyti, tai tada kažkaip tai vaistų pagalba, arba jeigu terapijų pagalba, ar ten kokių reiškia, kinezioterapijų ir pagalba atstatyti reikia tą žmogaus kūną. Tai ši čia, ta dalis visiems aiškiai ir daug klausimų nekyla. Ir pastebėkite, niekas, pavyzdžiui, taip nesako, bet aš netikiu tais kūno dėsningumais. Pavyzdžiui, aš netikiu, kad nesveikai maitinantis, jokio skirtumo, reiškia, man aš tiesiog ignoruoju tuos sveikos mitybos dėsnius, principus, ir man tiesiog, aš reiškia, nesveikai maitinsiuosi. Tai tu susirgsi. Reiškia, visi suprantame, kad tie dėsningumai yra objektyvūs, ir jų nesilaikymas baigsis, kad mano kūnas sutriks. Tai va, tai dabar sekantis žingsnelis būtų lygiai taip pat ir mūsų siela. Mūsų siela yra tikrai egzistuojantis dalykas, tam tikras dvasinis kūrinys, dvasinis dalykas, kuris turi savo dėsningumus. Ir jeigu jų nesilaikysim tų dėsningumų, tai tada mūsų siela susirgs. Ir, reiškia, ir va šito vietoje yra ta keblivė, keblus tas taškelis. Nes daugybė žmonių sako, aš netikiu, kad yra siela. Arba jeigu jisai tiki, kad yra siela, tai tada neaišku, kokie dėsningumai tą sielą tvarko, kaip sakant, reguliuoja ir taip toliau. Ir matai nuo to, kad tu tuo tiki, ar tu tuo netiki, tai niekas nesikeičia. Siela tikrai yra ir jinai tikrai gali susirgti. Ir dabar atkreipiu jūsų dėmesį, graikiškas žodis reiškintis sielą yra tarėsi psichė, rašosi psichė. Psichė. Na va, ir gyvename pasaulyje, kuriame psichės sutrikimų yra labai daug. Psichiatrinių, psichologinių, emocinių, elgesio, visokiausių, baigmaisybės sutrikimų yra. Ir o kaip paradoksaliai, reiškia, tas mūsų sielos ligotumas, tie visi psicho sutrikimai yra tokie gausūs, o žmonės, kurie rimtai tuo domėtųsi, jų yra labai nedaug. Reiškia, praktiškai tikintys tik tai yra tie žmonės, kurie kažkiek tai domisi ir netgi ir tikintys, man atrodo, yra per mažai. Nes aš esu tikintis, aš, tarp kitko, šiais metais aš švenčiu savo tikėjimo 30-metį. Reiškia, aš prieš 30 metų tapau tikinčiu žmogumi. Ir tikrai, man atrodo, stengiausi ir gilinausi ir, kasdien, aišku, yra buvę dienų, kad nepasimeldžiu, bet šiaip iš esmės kasdien meldžiuosi ir viską. Ir man visą laiką pritrūkdavo, dabar taip matau, kaip pritrūkdavo tų dalykų, kurie tiesiogiai kalba apie tą dvasinę sveikatą, tą psichės sveikatą. Nesu psichologas ir nelendu į psichologinę sritį, bet pasirodo, kad sielų sveikatoje apie ją daug daugiau kalba teologai negu psichologai. Ir va, tas man ir labiausiai ir rūpi.
Na, va, tai dabar apibendrinant šitą savo įžangėlę, reiškia, žmogus yra, žmogaus prigimtis yra kūno ir sielos darinys. Žmogus yra kūno ir sielos darinys. Ir taip, kaip kūnas turi savo dėsningumus, taip ir siela turi savo dėsningumus. Ir jeigu tų dėsningumų nesilaikysiu, tai tada susirgs mano siela tikrom ligom. Tarp kitko, jeigu man čia pavyks per tas tris susitikimus išsidėsti savo medžiagėlę, tai užbaigsiu priklausomybėmis, kurios yra labai ryškios sielos ligos, labai toli pažengusios, yra jau vėžiniai susirgimai sielos. Bet iki tų vėžinių susirgimų yra daugybė mažiau pažengusių etapų ir, reiškia, ir mes galime nenuėti taip toli, kam nuėti iki priklausomybių, galime stabdyti reikalą daug anksčiau. Bet turim žinoti tuos dėsningumus, reiškia, sielą valdančius ir kaip juos gydyti, kaip juos atstatyti. Anglų kalbą jau visi mokate, dabar, kaip sakant, mes jau neišvengiamai esam panardinti tam anglakalbėme pasaulyje. Tai žiūrėkite, reiškia, labai angliškai šiuo atveju man paranku. Taip, kaip yra gamta, tai yra nature, natūra, nature, ir tada gamtos dėsniai yra laws of nature, gamtos dėsniai. Tai lygiai taip pat yra žmogaus gamta, angliškai human, ir žmogaus prigimtis, angliškai human nature. Ir ta human nature, ta žmogaus prigimtį, žmogaus gamtą reguliuoja laws of human nature, kurie susideda iš medicininės, tos va, fizinės dalies, viskas aišku čia, mes dėl to nesiginčiam, bet yra lygiai taip pat laws of human nature, kurie, reiškia, reguliuoja ir tą dvasinę plotmę. Ir va šitoj vietoje, reiškia, daugybė žmonių nekreipia dėmesio ir gyvename labai neekologiškame, dvasiškai labai neekologiškoje aplinkoje, kuri tuo bandysiu parodyti, kaip jinai skatina mūsų iš esmės dvasinius susirgymus iki pat priklausomybių. Ir mažiai ten visokios kitokios fobijas, visokiausios, viską gyvenam tai labai tokioje neekologiškoje ir kenksmingoje, toksiškoje, kaip dabar madinga sakyti, aplinkoje. Dabar, reiškia, trys pradžios knygos skyriai pateikia labai svarbius, nu, ten aišku, ten be galo daug visų dalykų yra, tris akcentus noriu. Pirmajame skyriuje turime 6 dienų kūrimo pasakojimą. Kaip Dievas sukuria pasaulį, aišku, tos 6 dienos nereiškia 6 parų po 24 valandas, visai kita žinia yra tos skyriaus. Bet svarbiausias mano akcentas iš šitos skyriaus yra tai, kad Dievas kuria nubrėždamas ribas. Porą citatėlių. Pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę, o žemė buvo padrika ir dyka, tamsa gaubė bedugnė ir dvasi iš Dievo dvelkė viršų vandenų. Tuomet Dievas tarė, tebūna šviesa ir šviesa pasirodė. Dievas matė, kad šviesa buvo gera ir Dievas atskyrė šviesą nuo tamsos. Tas reiškia, Dievas kūrimo procese, Dievas brėžia ribas. Dievas yra ribų brėžėjas. Atėjo vakaras išaušo rytas, pirmoji diena. Dievas tarė, tebūna skliautas tarp vandenų ir te atskiria vandenis nuo vandenų. Dievas padarė skliautą ir atskiria vandenis ir taip toliau. Dievas tarė, tebūna sutelkti vandenys po dangumi į vieną vietą ir te pasirodo sausuma. Vėl, reiškia, atskiria Dievas sausumą nuo jūrų. Reiškia, tai va, kreipiu sudėmesį, kad būti kūriniu, žiūrėkit, mes žmogiškai, mūsų žmogiško kalbo labai ir sakome, nu, bet aš esu tik žmogus, aš esu ribotas. Labai teisingas dalykas, aš esu žmogus, esu ribotas, bet ką reiškia būti ribotu? Tai reiškia, kad yra ribos ir tas ribas nubrėžiau ne aš pats, tas ribas nubrėžė kažkas kitas. Teisingai, būti kūriniu reiškia būti ribotu ir mane apribojo kitas, kūrėjas. Turim seną lietuvišką žodį, šį kartą lietuvių kalba labai man pasitarnauja, sutvėrėjas. Mes sakom tikėjimo išpažinime, tikiu į Dievą Tėvą, dangaus žemės sutvėrėja. Žodis sutvėrėjas yra vienas iš tų krikščioniškam žodinė naudojimų terminų, kurie kitur niekur nenaudojami yra. Tokių žodžių yra, pavyzdžiui, žodis sandora,
reiškia, mažai kur naudojamas yra be religinio, reiškia, religinio žodyno ir sutvėrėjas. Ir pabandykite pažiūrėti, iš ko šitas žodis susideda. Sutvėrėjas. Tvėrėjas. Tverti. Ką mes tveriame? Tvoras. Kas yra tvora? Tvora yra riba. Atskirinti vieną pusę nuo kitos pusės. Va. Tai reiškia būti kūriniu, būti žmogumi, tai reiškia būti ribotu ir tas ribas nubrėžiau ne aš pats. Ne aš pats pasirenku šitas ribas. Ir sekantis simbolis, labai greitai bėgsiu, nes laiko nedaug, o visko čia daug. Kartais žmonės sako, kodėl Dievas pasodina tą gėrių ir blogio pažinimo medį sodo viduryje. Atsimenat, reiškia, sodo viduryje Dievas pasodina du medžius. Gėrių ir blogio ir gyvybės. Ir Dievas sako, nevalgykite nuo gėrių ir blogio pažinimo medžio, nes mirsite. Ir man yra panašių programų, reiškia, dalyviai sako, kodėl Dievas, kaip man specialiai. Nu, aišku, tu vaikam pasakyk, į tą kambarį neikite, tai jis specialiai norės eiti. Aiškia, kodėl Dievas tą medį pasodina. Tai tas gėrių ir blogio pažinimo medis nėra kažkoks medis, čia aišku simbolis, bet jisai yra, ką jisai simbolizuoja? Jisai būtent simbolizuoja mūsų ribotumą. Tai, kad mes esame riboti ir Dievas, tas medis simbolizuoja faktą, kad yra ribos, kurias aš turėčiau gerbti vien iš pasitikėjimo Dievu, vien iš pasitikėjimo kūrėjų. Panašiai kaip mama savo paaugliui vaikui sako, vaikeli, tu narkotikų geriau neragauk. Ir vaikas protingai ir naudingai savo padarys, jeigu šito patarimo mamos laikysis šitos ribos, mama sako, štai yra riba vaikeli, tos ribos neperženg. Ir vaikas bus labai protingas ir pasielgs gerai savo, jeigu jisai tą ribą gerbs vien iš pasitikėjimo mama. O ne todėl, kad pabandžiau, pamačiau ir dabar žinau, kad neverta. Ne. Yra dalykų, kurių verta net neperžengti. Ir čia, reiškia, tas gėrių ir blogio pažinimo medis ir yra tas simbolis fakto, kad mes esame riboti. Tai reiškia, yra ribos, kurias mes turėtume neperžengti, jeigu nenorime pakenkti savo. Sekantis punktas. Žmogus, antras reiškia, pradžios lygos skyrius kalba apie tai, kad mes esame sukurti kam? Laimei, bet ta laimė yra bendrystėje. Lotyniškas žodis komunijo, o žmonių kalbant, žinot, visi esat girdėję tokį pasakymą, kad mes esam sukurti mylėti ir būti mylimi. Taip, žmogus yra sukurtas mylėti ir būti mylimas. Tai reiškia ta gili bendrystė, gili draugystė, kurios visi mes trokštame. Tas gilus, reiškia, ne tik tai, dažnai tą bendrystę suprantama kaip seksualinėje plotmėje, kas yra svarbu, bet yra daug daugiau. Reiškia, ta bendrystė apima visą žmogų. Tas gilus kito pažinimas ir troškimas, kad kitas pažintų mane labai giliai ir pripažintų mano gerumą, tai reiškia mylėtų. Štai, ką mes esam sukurti. Ir atsimenate, tas keista frazė antrajame skyriuje, dar iki nuodėmės, dar blogis neatėjo į šią žemę ir Dievas konstatuoja tą faktą, kad negera žmogui būti vienam. Kodėl? Nes nėra bendrystės, nėra su kuo turėti bendrystę. Ir tada Dievas sukuria kitą žmogų, lygų savo vertę, tačiau skirtingą nuo vyro, moterį sukuria. Ir Dievas sukuria jį kaip bendrininką, bendrininkę. Tas žodis bendrininkas lietuvių kalboje man iš karto asocijuojasi su nusikaltimo bendrininku. Bet iš tikrųjų, reiškia, vertėjas, kunigas Rupšys, jisai bandė išlaikyti, reiškia, tą šaknį bendr. Iš šitos šaknies kyla bendrystė. Va ta bendrystė, kuriai sukurtas žmogus, tai reiškia, moteris sukuriama kaip bendrystininkė, kaip ta, kuri padės vyrui, mokins vyrą bendrystės. Nes vyras paaiškėjo, kad nemoka bendrystės. Reiškia, jį reikia sucivilizuoti. Vyras yra toks, jisai necivilizuotas, jį reikia prisijaukinti ir išauklinti. Jisai tai nėra jam savai neaišku.
tai, kas moteriai savaime aišku, ta bendrystė ir, reiškia, ir tada vyrui tai reikia išmokti ir paaiškė, kad jiems visai gerai seksis mokintis. Atsimenat, kai jie supažindinami, Dievas juos atveda vienas pas kitą ir tada Adomas pirmą kartą Biblijoje mes išgirstam jo balsą, jisai pragysta džiaugsmo giesme pagaliau. Pagaliau kūnas mano kūno ir kaunas mano kaulo, jinai bus vadinama, reiškia, žmona, nes iš žmogaus paimta. Bando vertės išlaikyti tą žmogų. Vėlgi reiškia, tai nereiškia, kad moteris nėra žmogus, bet tai reiškia, moteris yra, vyras ir moteris yra du buvimo žmogumi būdai, bet jie yra lygus verte, o skirtingi savo, reiškia, jie labai skirtingi, kad savo skirtingumais galėtų vienas kitam pasitarnauti, vienas kitam apdovanoti, tai reiškia mylėti. Ir tada ta svarbioji paskutiniai 26, jeigu teisingai su painiau skaičiuko, 25 eilutė, jie du buvo nuogi, žmogus ir jo žmona, tačiau nejautė jokios gėdos. Tai katechumenatė prieš kokį 10 metų viena moteriškė sako, na tai gal ir gerai, kad jie tenais to vaisaus užvalgė, tai paskui apsirengė, o tai tokie, žinai, buvo nuogi, kaip maži vaikai palangoje ir nu, nekultūringa kažkaip. Tai čia nuogumas nėra fizinis. Čia kalbama apie daug gilesnį dalyką. Jeigu reikėtų taip trumpai dabar pasakyti, kas tas nuogumas, tai reiškia buvimas savimi. Jiedu buvo savimi ir nematė tame jokios grėsmės. Jie nematė reikalų dėtis kaukių, pozuoti, apsimetinėti, kažką tai. Jie džiaugsmingai priėmė save tokius, kokie yra, džiaugėsi tuo ir pateikė save kitam kaip dovaną. Jie nebijo savo gerumo ir tai yra, reiškia, reiškia, ir tas nuogumas yra priežastis, kodėl jie galėjo turėti gilę bendrystę. Nuogumas tai reiškia atvirumą, pažeidžiamumą. Reiškia, jie vienas kito atžvilgiu nesislėpė. Ir nesislėpti reiškia, tas nesislėpimas sudarė sąlygas jiems būti artimoje, gilioje, džiaugsmingoje bendrystėje, toje komunijoje. Toliau, trečiasis skyrius pasakoja apie tragediją. Ateina gundytojo balsas, gundytojas ateina ir sako, Adomai ir Ieva, juk jūs galite būti dar laimingesni. Tikrai, tas tiesa, jie rojuje yra labai laimingi, bet ne maksimaliai įmanomai laimingi. Nepainiokite. Adomas ir Ieva sukurti žemiškame rojuje ir tai yra labai didelio laimingumo, bet dar gali būti didesnis laimingumas. Ir gundytojas sako, ar jūs žinote, kad Dievas to laimingumo maksimalaus niekada neprileis? Nes Dievas yra pavydus, jisai saugo savo pozicijas ir jis nenori, kad atsirastų daugiau tokių kaip jis. Bet jeigu norite, tai imkite reikalą į savo rankas, patys spręskite, kas gera ir kas bloga, ir tapsite kaip Dievas, kuris žino, kas gera ir kas bloga. Štai reiškia tas pasiūlymas, kuriuo susižavi žmogus, tai reiškia neleisti Dievui nubrėžti ribas gėjų ir blogių, kas man gera ir kas man bloga, bet pačiam spręsti, kas gera ir kas bloga. Nes matai, leisti Dievui nubrėžti ribas, tai reikia pasitikėti, kad Dievas nori man laimės. O iš kur aš galiu taip jau pasitikėti? Juk vienintelis, kuris iš tikrųjų nori man laimės, taigi esu aš pats. Vienintelis, kuris iš tikrųjų garantuotai, nu, jokios abejonės yra. Na va, tai argi neteisinga ir nelogiška gundytojo pasiūlymas man pačiam spręsti, kas mane padarys laimingą. Man pačiam spręsti, kas yra man gera ir bloga. Argi tai nėra tiesiausias kelias į laimę. Ir reiškia, vyras ir moteris, kiekvienas asmeniškai apsispręsdami, padaro šitą nusigrėžimo nuo Dievo vidinį veiksmą ir prisėma savo tą egocentrišką, savicentrišką poziciją patys spręs, kas gera ir kas bloga. Netikėtas nemalonumas. Nusigrėžus nuo Dievo, nelieka bendros skaitos taško ir jie abu, kiekvienas išsigasta, kad ko gero, jeigu aš sprendžiu, kas man gera ir kas bloga, aš bandau aplink save sukti visą visatą,
Tai mano sutuoktinis, sutuoktinė, ko gero planuoja tą patį. Ir jeigu jie planuoja tą, jeigu jis planuoja tą patį, tai jis man yra pavojingas, jis yra konkurentas. Ir paaiškėja, kad jiems reikia slėpti savo nuogumą. Atsiminat, ką jie padaro? Jie susisiuva juosmens aprišalus ir pasidaro tokius sijonėlius, tokius, aiškia, pirmieji drabužiai atsiranda. Jie slepia savo nuogumą. Prisimenu, kas yra nuogumas. Nuogumas yra atvirumas. Jeigu mes paslėpiam savo atvirumą, mes nesame bendrystėje. Nes atvirumas yra bendrystės sąlyga. Ir jeigu aš atvirumą už pasislėpiu už šarvų, už kaukių, už sienų, tai tada, reiškia, nelieka, išeinu iš bendrystės. Pats savo rankomis save pašalinu iš bendrystės. Kodėl? Todėl, kad man reikia nuo tavęs apsisaugoti. Tačiau ta pati, tie patys šarvai, ta pati kaukė, ta pati siena, kuri mane nuo tavęs apsaugoja, jinai mane nuo tavęs ir atskiria. Ir aš nustoju būti bendrystėje. Aš prarandu bendrystę. Kai žmogus praranda bendrystę, jo širdis, kuri yra sukurta bendrystėje, pradeda alikti ir badauti. Trokšti, alikti, reiškia, yra blogai. Ir tačiau nupuolęs, tai yra nuo Dievo atsiskyręs žmogus, į tą bendrystę nesugrįžta, jisai bijo, jisai nepasitiki Dievu, jis nepasitiki niekuo, tik savimi. Ir jisai tas sienas statosi. O šita alkstantis širdis reikalauja patenkinimo, reikalauja, kaip sakant, ten skauda, ten troškulys, ten alkis. Ir tada, kuo žmogus bando užkimšti šitą širdies alkį ir troškulį? Tuo, kas atiduota žmogui į jo rankas. Jam atiduota yra kūrinyje. Sekanti eilutė, po nuopolio, aštuntoji. Išgirdę viešpatį Dievą, vaikščiantį sode pavakario vėjelį velkiant, žmogus ir jo žmona pasislėpė nuo viešpatės Dievo veido tarp sodo medžių. Sodas yra kūrinyje, sodo medžiai yra kūrinijos gėrybės, kur vis slepiasi žmogus, kur slepiasi žmogus tą savo gyvenimo prasmės nebuvimo skausmą, bedėvystės skausmą. Tarp daiktų. Žiūrėkite, kaip žmogus godžiai pradeda kaupti daiktus, malonumus, atostogas. Žiūrėkite, ir daiktai, ir malonumai, ir atostogos yra geri dalykai. Dabar aš taip pat atostogauju ir turiu daiktų, ir aiškiai visi gerai. Bet problema yra tada, kai mes bandome šitų dalykų pagalbą užpildyti rezervuarą, kuris yra užpildomas tik tai meilė, tik tai gilia bendrystė. O aš bandau tą rezervuarą užpildyti daiktais, malonumais, pripažinimu, garbe, prestižu ir taip toliau ir panašiai. Ir va šitą, į ką žmogus iškeitė bendrystę? Kur žmogus pardavė, kokį biznį padarė prastą, reiškia, į ką jisai iškeitė tą galimybę būti artim, būti nuogam kitokį vaizdu. Nemažai vedžiau, čia dabar jau nustojom vesti, bet vesdavo su žadėtinėms pasiruošimo, reiškia, sutvirtinimo programą. Tai būdė labai, sutvirtinimo. Tai būdė labai faina kalbėtis su ir santokai. Reiškia, tai būdė labai smagu su žadėtinė. Sakydavo, ar jūs norėtumėte vienas kito akivaizdu atsistoti nuogi? Tai kokios problemos. Jie visi jau seniai gyvena intimų gyvenimą, aišku. Ir aš tada juos pagalvau šešis pastus savo, sakau, ar jūs žinot, ką reiškia būti nuogi? Biblinė kalba būti nuogam, tai reiškia būti savimi ir nematyti tame grėsmės. Reiškia, mes žiūrime vienas į kitą ir moteris jaučiasi, oi, ar mano linijos visos yra jau, kaip sakant, tobulos. Oi, ar mano tenais reiškia viskas ir ten yra tobula. Ir jeigu net ir yra tobula, ar tos linijos bus tobulos po 10 metų? Ir jinai jaučiasi nesaugi, jinai reikia slėpti savo nuogumą, nebūtinai fiziškai. Aiškia, bet tas negebėjimas būti džiaugsmingai savimi, su kūno visu, kaip tenais yra su tuo kūnu, ir su savo daugiau negu kūnu, su mūsų visu dvasiniu ir kitų pasauliu. Aiškia, tai va šičia ta vieta, kur mes tapimas, gebėjimas
būti nuogų kito akivaizdoje, be abejo, santoka yra tam skirta. Tai yra ugdymo treniruočių stovykla. Bet dauguma, reiškia, tai yra didelis projektas, viso gyvenimo projektas. Ir aš linkiu savo ir linkiu mano broliui Antanui, kad mes kada nors dar šiame pasaulyje galėtume būti nuogi. Vienas, reiškia, savo sutuoktinė, reiškia, akivaizdu. Na va, bet mes negalim. Kodėl? Todėl, kad mes nepasitikim. Ir tada, reiškia, mes negauname, mūsų širdys negauna meilės. Mes neįsileidžiame tos meilės, kuri yra pasiekiama tik tai per bendrystę. O bendrystė reikia būti nuogiems. Ir tada, kur mes bandome kompensuoti tą alkį, bandome kompensuoti tame, ką apaštalas Jonas įvardina kaip trilypis geismas. Kūno geismas, akių geismas ir gyvenimo puikybė. Kur kūno geismas yra malonumai, akių geismas yra turtas ir valdžia, ir gyvenimo puikybė yra pripažinimas. Tai PVM-as, pripažinimas, valdžia, malonumai, PVM-as. Štai kame puolia žmogus, štai kame visi mes, aš ir jūs, bent kažkokio tai lygmenio, slapta arba neslapta, tikimės rasti laimę. Pripažinimas, valdžia, malonumai. Štai kur pardavė žmogus bendrystės laimę. Sako, su bendrystė yra per daug, nu, nepatikima. Reikia, ar ta mano žmona, ar ta mano sutuoktinė, ar tie mano broliai, bendruomenė, ar jie bus tikrai patikimi. Tu tik atverk dušę, žiūrėk, tai pasinaudos, tai reiškia, iš tikrųjų reiškia, jie nu, nėra nuoširdus, ir mes įtarinėjame į kitus, ir mes neįeiname į bendrystę. O kame mes bandome tą savo gyvenimo kompensaciją gauti? Turtas, valdžia, malonumai. Šičia tie dalykai, kur mes bandome rasti tą kompensaciją. Ir dabar pagalvokime, jau man liko, žinau, kad labai mažai minučių, bet pagalvokime, argi nėra faina turėti turto ir, pavyzdžiui, įsigyti arba nu, netgi laimėti loterijoje kokį 10 tūkstančių eurų arba net ir daugiau, argi nėra faina. Ir visi žinom, kad yra faina, yra tam tikras toks pasitenkinimas. Net naują mobilų telefoną nusipirkti, nežinau kaip jums, man yra tam tikras toksai kaifas yra. Bet tas pasitenkinimas, jisai, ar pastebėjote po mobilaus telefono arba naujo automobilio nusipirkimo, tas pasitenkinimas neilgai trunka. Mes gaunam dozę ir ta dozė mums paguoda ir džiaugsmą ir ramybę teikia kurį laiką, bet neilgai. Arba užimam naujas aukštesnės pareigas. Argi ne faina, reiškia, karjeros laipteliais pasilypėti. Faina? Man faina. Bet aš pasilypėjau tom karjeros laipteliais ir man po kokio mėnesio jau nustoja mane tai, nu, tai kas. Ir ką tada daryti? Tada reikia sekančio laiptelio. Sekančios dozės reikia. Ir tos dozės pasirodo, kad nepakanka. Reiškia, niekad negana yra. Vienas turtingiausių pasaulio žmonių, neprisimenu vardo Buffettas, kaip jo vardas, žinosit kas nors, jis penketukė, o turtingiausių pasaulio žmonių, jo paklausė, sako, reiškia, kiek pinigų yra gana. Jo, tai jis sakė, truputį daugiau. Jis turi 200 milijardų tikriausiai pinigų, jis sakė, na dar šiek tiek daugiau. Nu, išmintingas žmogus buvo. Reiškia, kaip čia yra? Pasirodo, kad ta dozė, kurią mes gauname, pripažinimo, karjeros, pinigų, jinai kažką tai manyje užpildo, bet ne laikinai. Ir reiškia, ir po to praeina tas užpildymas ir alkis dar padidėja. Panašiai kaip geriant sūrų vandenį. Iš knygų žinau, kad sudužus laivo vandenyne negalima gerti vandens, nors ir labai ką kitų troškulys. Ir būna, kad keliavo ten kokie nors, reiškia, iš laivo sudužusio likę žmonės, vis tiek neištveria ir puola gerti. Tai kurį laiką lygtai troškulys numalšinamas, tačiau netrukus jisai sugrįžtų su dar didesnė jėga. Tai va čia yra mūsų likimas, jeigu mes eisime ir einame kažkiek tai šituo keliu, bandome tą meilės troškulį numalšinti per pinigus, turtą, valdžią, malonumus, per PVM, pripažinimas, valdžia, malonumai. Čia
Ir čia, kaip sakant, jau netrukus kelionė yra ir į priklausomybės. Šito vietoj baigiu. Sekantį kartą kalbėsiu apie priklausomybės susiformavimą ir jų prevenciją. Tai ačiū už jūsų dėmesį.